Taip, tai mums buvo papildoma motyvacija prie savų sirgalių jiems padovanoti pergalę po šitiek laiko grįžus, jiems grįžus į stadionus. Bet kaip matėm iš po pirmo, galima sakyti, lengvo kėlinio 3-0, atrodo viskas padaryta, bet su vyrais rūbinėm apkalbėjom, kad bet koks varžovo neįvertinimas, atsipalaidavimas iškart duoda per galvas. Tai ir vieną sąžiningai turim pasakyti, kad kažkiek antram kely nebevertinom, galvojom čia pusę jėgos, vieną koją, bet kaip matėt, turėjom labai nervingas pirmas 25 minutės, kai išėjom, gavom iškart įvartį 3-1. Prasidėjo šokia panika, kamuolys neapsilaiko, atrodo, jie visur pirmesni, visur greitesni, bet gerai, kad pavyko pelnyti ketvirtą įvartį ir nuraminti varžybas, paskui jau buvo tik formalumas jas užbaigti. Šiaip banga dažnai labai energingai pradeda rungtynes. Šį kartą galbūt ne taip ir energingai, bet kažkoks jautėsi, galbūt kitoks šiek tiek planas buvo jūsų. Na, varžovai vėl kartosios. Matėm, analizavom, gal šiek tiek kitaip žaidžia. Mes norėjom laikyti savo plano, turėti savo veidą, kaip norim atrodyti futbolo aikštį. Tai gal šiai dienai nepavyko tos situacijos aikštį, kurios norim prisinguoti agresyviai. Jie irgi, aišku, analizuoja mumis, gal ir matė, nebuvo pradžių tokių situacijų, kur mes galėjom jos užprisinguoti ir pradėti aktyviai, bet kaip matėm, jeigu įsivaizdžiavom, viskas normaliai. Pirmas kelnys super, 10 balų, antras kiek liudnokas. Gaila, kai praleidė tokius įvarčius, nu, atrodo, 92 minutė, norint aukti ir judėti į priekį, privalom visas 90-95, kiek reikia sužaisti iki galo. Na ir užsiminėt apie įvarčius, iš tikrųjų, 3 įvarčius įmušėt pirmam ir visi tokį, kad į vadovėlius jau gali dėti futbolo, tokį gan įžaisti įvarčiai, sakykime. Jo, žinojom, Kėdainiai labai, labai aukštą gynybos liniją laiko, tai žinojom, kur bus erdvės ir galim pasakyti, visi 3 pirmi įvarčiai iš to ir krito, kai perdimas jo gynėjams už nugarų, apsukom jos veidų savo vartus ir mes jau ten visą laiką turėjom pranašumą. O trečias, jei neklystu, trečias įvartis, antras Venskaus įvartis, kur Simas atrodo kaip iš vadovėlio, ką treniruotėse darom, kaip nupešėm, viskas taip ir gavo. Liuks vadinas gerai dirbam, tik reikia išlaikyti. Ir dar vienas toks smulkmena, 5 įvarčiai, 5 skirtingi žaidėjai, džiugina tas? Labai džiugina, kad turim ne vieną, ne du, kas gali pelnyti įvartį, o net visus 5, dar Robertą Dadėjus, Karolis Kirmantą, kurie jau irgi pelnė, tai tikriausiai, Ernestas vienintelis, sugadino viską, 2 įvarčius įmušė, o taip visi skirtingi mušam. Na ir tada, kai buvo ta sunki pradžia, sakykime, buvo tokia pralaimėjimų serija, aišku, žaidėt prieš galingos varžovus, bet kažkur jam interviu ir jūs sakėt mintį, kad žaisime prieš kitus varžovus, rezultatai bus kiti. Pildosi šitas dalykas? Na, pradžių čempionato dabar antram rate matysim ir prieš galingus varžovus, gal geresnį žaidimą, nes daug buvo sudėtinių detalių, tai yra ir pasirašymas, kur pradžio pradėjom, paskui užklupo kaip kelininkus netikėtai žiemas, sniegas, šaltis, ledas, neturėjom galimybių pilnai pasiruošti, bet kaip ir matėm, tos 4 varžybos, įsibėgėjom, šiai dienai viskas juda tik į priekį.